Labas vakaras visiems lietuviško krepšinio gerbėjams. Šiandien BCF Lietuvos krepšinio lygos rungtynės keliasi į Uostamiestį. Klaipėdoje šiandien Neptūnas Vilniaus Rytas, po kurio bus prarastas kamuolys. Gerai padvigubinta gynyba prieš Ivaną Bubą, bet jis atranda komandos draugą ir Vaidas Kariniauskas. Čia perdavimas Vaitkus gali pataikyti iš toli ir turi tokį neblogą stebeką ir labai svarbu žinoma jam pirkti. Su priekinės linijos krepšininkais nėra lengva Kariniauskui, dabar greita ataka, perdavimas į kampą, laisvas Girdžiūnas ir tritaškis tikslus. Tomas čia Pontonas spaudžia prie šoninės linijos Smitą. 10 sekundžių lieka atakui ir štai taip krauna kamuolį 6 taškais. Čia Margiris Normantas, geras perdavimas Ivanas Buva ir blokas, tiesa stumiamas šį kartą Ivanas Buva. Stabdo užtvarą Edgaras Želionis. Ir geras perdavimas Želioniui, jo metimas iš toli, taiklus. Želionį reikia prižiūrėti, po to ir Ivanas Buva prieš Deividą Gailių. Gailiaus metimas iš toli, tikslus, Deividas pataiko per varžovo rankas. Čia Deičiaus, bandoma žaisti 2 prieš 2, čia Gytis Radzevičius iš toli pataiko tritaškį. Ir pliuska. Geras perdavimas ir Jurijus Jucikas vos nenurašo dabar krepšimas 2 prieš 2. Margiris Normantas atgal prie 3 taškų zonos ir Vaidas Kariniauskas pats pabaigė ataką, kairė ranka atakuoja iš pokrepšio. Melieka bandoma žaisti 2 prieš 2. Čia Vaidas Kariniauskas daug laiko prisitaikyti ir pataiko ryto gynėjas. 40 taškų. Bandoma maitinti kamuoliais Ivaną Buvą, bandoma žaisti prieš Jurijų Jucyką ir kol kas organizuoja ryto išpuolį Mindaugas Girdžiūnas. Na, negerbė jo varžovai. Dabar Mindaugas Girdžiūnas, Deividas Gailius, o Martynas Mažeika gali mesti tikrai. Tai ir daro Mažeika. Mažina skirtumą iki 9. Smito neblogas sumanimas, gražus perdavimas, bet rizikingas. Ir Deividas Gailius kamuolį perima, Ivanas Buva ten būtų gavęs perdavimą. Buva ir metimas netaiklus. Geras perdavimas Buva ir 2 taškai ir dar pražanga. Ir reikia greitų atakų. Dabar jau Neptūnui Gailius nieko nelaukės iš toli. Dar vienas tritaškis, Deividas Gailius. Prieš Gytį Radzevičių. Vėlgi šiandien... Oi, metrikis. Štai čia su Arnu Butkevičiumi dabar atrodo. Arnas Butkevičius. Ne sportinė pražanga, o Klaidos metrikis diskvalifikacinė pražanga. Perdavimas čia Margeriui Normantui nieko jau nebevyksta, taigi baigėsi. Šios rungtynės tikrai gražios, atkaklios rungtynės buvo visko. Šiame mače visų pirma bravo Neptūnui už tai, kad kovėsi iki pat pabaigos. Oh!